girdi didžioji scena? Ar mus girdi festivalininkai? Ar mus girdi Slabotkė? Ar mus girdi Šančiai? Atkeliaukite čia į parko sceną, kur sklinda garsas ir kur liesis giesmės iš ilgamečio veiklių žmonių bendrijos valdybos pirmininko Algimanto Bartkaus ir jo kompanijos Romualdo Brundzėje smuikas. Liutauras Smiliauskas perkusija. Arūnas Kavaliauskas bosinė gitara. Ilgametis roko muzikantas, čia su mumis tikrai stipri sudėtis už nugarį Algimanto, kuris visai neseniai išleido savo šlovinimo giesmių albumą, jo giesmės tiesa atliekamos, nesukurtos, bet visi jas mokate, esat tikrai, tikiu, kad giedoja, o jeigu ne, tai dabar drauge išmoksite. Pats Algimantas ruošiasi ir antrajam šlovinimo giesmių albumo rinkiniui. Už pirmąjį jis dėkoja, manau, ir šio festivalio organizatoriui Tadui Daujotui, svetainėje prabudimoorkestras.lt galite įsigyti, surasti būdų, susakyti šią plokštelę, taip pat ir klausydamiesi krikščioniškos radijos stoties XFM, jūs tikrai girdėsite giedantį Algimantą, o štai dabar turite progą matyti jį su grupe ir pasveikinti juos tėvo dienos proga, nes Algimantas, šešių vaikų tėvas, Liutauras ir Arūnas po du vaikus, o jau užgyveno, mes žinome, kad šventoji dvasia yra godėja, mokytoja, saugotoja ir visą savo darbą, iš tikrųjų daug savo darbo, Dievas mėgsta atlikti per žmonės ir štai šie vyrai gali tikrai būti ir tikiu, kad buvo yra laidininkais Dievo darbų savo vaikų gyvenime, tai švęskime visi kartu, klausydamiesi ir garbinami viešpatį. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš giedu kaidom. Yerushalayim, shalom, shalom, Yerushalayim, shalom, shalom, Yerushalayim.
Labas rytas.